Visoje šalyje naktį prognozuojami gausūs krituliai, sniegas, šlapdriba, vakariniuose rajonuose lietus, dar tvyros rūkas, galima silpna lijundra ir plikledžio pavojus. Oro temperatūra nuo 3 laipsnių šalčio iki 2 šilumos. Rytoj krituliai tęsis, sniegas, šlapdriba, lietus ir dar lijundra. Vėjas besikeičiančios krypties 4-9 metrų per sekundę, numatoma nuo laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Trečiadienį vėl krituliai, vyraus lietus. Naktį ir rytą vietomis plikledis, įdienojus 1-6 šilumos. Ketvirtadienis dar šiltesnis 4-9 laipsniai, palis, o šeštadienį šils iki 10 ir daugiau.